dabar parodysiu, kaip gauti nemokamus pinigus, ane? Aš čia kažkada domėjausi reklamą YouTube'e, ane? Ir reklamą, ane? YouTube advertising. Tai va, aš domėjausi YouTube reklamą. Pop, mums reikia čia eiti. Va, start advertising ir YouTube, ne? O, blėt, plop, mane ne čia išmetė. O, gerai dabar. Šito metodu galima pasinaudoti labai gerai, ne? Tik tai reikia pažiūrėti. Bandom start now. Aš nežinau, dabar neberandu. Tada bandom kitaip ieškot. Bandom ieškot free advertising money. Aš dabar tiksliai nežinau. Nu, čia siūlo nemokamos variantus, bet mūsų šitie nedomina. Mūsų šitie nedomina. Mums domina. Čia labai sunku rast. How to make. Ne, mūsų nesinadomino. Blet, buvau geradės. Žodžiu, esmė kokia buvo, žinai, gal dabar jie nutraukė akciją. O gal aš čia tik iki galo nepaskaitau, ne? Karočiai, esmė tokia yra, kad kiekviena stambi kompanija, ane, jinai siūlo nemokamus pinigus, ane. Šiuo atveju ant YouTube aš dar neradau, bet nu, galima Facebook'e pažiūrėti. Nu, va, matome, kad yra nemokami pinigai, va, Facebook is offering 100 milijonų in cash grants and that credits of to eligible small business. Ane? Šitas atvejis yra kiek krūtesnis nei tie šitie nemokami pinigai, bet kiekviena stambi kompanija jinai duoda nemokamus pinigus, kai tu padarai depozitą, ne? Tai reiškia, kad vat, iš YouTube'o čia prieš savaitę žiūrėjau reklamas, gal aš tiesiog ant to page'o nelendinau. Jie 100 baksų siūlo, jeigu tu padarai 50 eurų depozitą, ne? Tai tu automatiškai 300% pakeli savo investuotus pinigus, ne? Bet tam, kad išnaudoti šitą YouTube ar kokią kitą platformą, reikia turėti konvertuojantį resursą, ne? Pažiūrim kokį Yelp. Konvertuojantį produktą, ne, affiliate marketingas gali būti, viskas,
Žiūriu. Advertise čia kažkur surast turim. Advertise. Va, advertise. Nu. Čia, žinai, gausiu ablomą, jeigu nerasiu nemokamų pinigų. Ane? Jeigu nerasiu nemokamų pinigų, pabandom bingą. Žodžiu, kiekviena kompanija stambiai siūlo nemokamus pinigus, kai tu padarai depozitą. Bet aš dabar ant šitos akcijos nepataikiau, ane? Nes prieš savaitę ar 2 savaites buvo YouTube'e 100 baksų siūlė. Ir jeigu akylai stebėsime mes visus šitos advertiserius, mes galim rasti puikių dylų, kurie padidina mūsų reklamos biudžetą. Bet šiai dienai aš va dabar negaišiu daug laiko ir neieškosiu konkrečiai šitų saitų, kur galima gauti nemokamus pinigus, nes aš čia darau be visiško pasiruošimo. Realiai reikėjo pažiūrėti, nu, bet nesvarbu, ne? Daug kas matė, kas domisi reklama, kad galima gauti nemokamų pinigų, investuojant kažkokį tai biudžetą, ne? Tai va, žiūrėk, va, radau. Get 100 free credit when you spend 5 on video ads. Matai? Jeigu tu turi konvertuojantį kažkokį produktą, ane, tu gali gauti 100 nemokamų pinigų. Tai reiškia, kad 200% pinigų, 300, 200, tu gauni nemokamai, ane. Va tau ir visas dealas. Kodėl jie šitos dealus siūlo? Yra todėl, kad paprasčiausiai jiems nieko nekainuoja, žinai. Bet jie iš tavęs gauna pylis ar viskas. Toks dalykas, ne? Kur tu išleisi, ar tau paeis tas atsas tavo, ar nepaeis, yra ne jų reikalas, ne? Todėl internetinis marketingistas turi žinot, ką jisai nori kam parduoti, ne? Pabandom bingą pažiūrėt vėl. Pabandom bingą pažiūrėt. Reikia tiesiog tinkamą užklausą parašyti. Matėt, pirmai buvau saitę nuėjęs, jie nesiūlė šito bonuso, nors bonusas yra visiems, ne? Todėl reikia akcijos kuponą gauti. Važiuok. Tai not being user, ad get 100 as great to be combo. Va, matai? $100. Ir yra kompanijos, kurios siūlo nemokamus pinigus be jokio depozito, ne? Jiems šiam atveju svarbu pritraukti kažkokius klientus, ne? Pažiūrim Jelpą vėl. Nu, čia nematau, bet
mintį pagavot, ne? Tai va, nemokami pinigai, reiškia, reikia tik savų kažkiek investuoti tam, kad padidinti savo potencialę kažkokią tai va pinigų gražą, ne? Ir tokių kompanijų yra tik tai daug, ir jos krupnos kompanijos, ir jos realiai nenukenčia, kad tau duoda galimybę daugiau uždirbti. Ką jos gauna, jos pritraukia iš tavęs pidisoką ir viskas, jos padaro savo pardavimą. Ir kadangi galima prisikurti daug tokių akauntų visokių, ne? Google akauntų gali daug prisikurti ir paleisti tuos pačius, vat, adsus, ar dar ką ten, žinai, tam, kad gautų tuos nemokamus bonusus, ne? Toks o dalykas. Ar tau sunku telefono numerį nusipirkti? Ar tau sunku telefono numerį nusipirkti už pitaką? Ar 2 eurus? Ir gaut bonusą po 100, nes Google'ikui reikia telefono numerio, ne? Tai va, tai ar bonusas, ne? Bet turi turėti labai gerai konvertuojantį produktą, tam, kad viskas konvertuotų. Tai reikia kažkaip išmanyti tą marketingą. Aš kaip pardavimais neužsiemu, tai aš nepapasakosiu, kaip atlikti visus tos dalykus, žinai. Bet vat nemokami pinigai yra, ir tie, kas domisi, gali gauti nemokamų pinigų. Tai va, ačiū, kad žiūrėjote.